mūgės lankytojai. Matome, kiek susirinko žmonių, tai yra paliūdimas, kad Arvydas Šliogeris yra absoliučiai išskirtinė mūsų kultūros figūra ir pradedame jo naujausios knygos Kasdienybės metafizika pristatymą ir labai džiaugiuosi, kad pats gerbiamas profesorius ir visok mūsų filosofijos, mūsų kultūros legenda dalyvauja, taip pat profesorė Viktorija Daujotytė, kurios jums irgi pristatyti nereikia, ir šios knygos leidėja ir redaktorė Giedrė Kadžiulytė. Na, visų pirma, trumpai apie pačią knygą, kaip aš ją matau ir kas yra ta kasdienybės metafizika. Metafiziką mes paprastai suprantame kaip mąstymą apie anapusinius transcendentinius dalykus. Ir ta transcendencija yra mąstoma kaip kažkas anapus įprasto pasaulio, kasdienio pasaulio arba juslėmis patiriamo pasaulio, kažkokios anapusinės erdvės, dieviški dalykai ir panašiai. Ir Arvydas Šliogeris pateikė kitą metafizikos sampratą, paremtą kasdienybės fenomenų kontempliaciją, įsižiūrėjimų į kasdienius fenomenus, nes kaip atskleidžia filosofas, mes nematome to, ką privalėtume matyti. Mes esame įklimpę į kalbą, jinai yra įtraukusi mus į liūną ir tai, kas pasirodo kalboje, įvairūs fantastiški dalykai, kuriuos mes mąstome kaip transcendentinius, uždeda širmą skraistę ant mūsų akių ir mes nematome to, ką turėtume matyti. Tiesiog mes atbunkame kasdienį tikrovį ir nežmogiškai gamtai, saulė, medžiui, akmenį, upelį, tampame akli. Ir pagrindinė mintis, kad mums reikia daryti valingą judesį link šitų kasdienių daiktų. Reikia transcenduoti, peržengti iš tos terpės, kurioje mes esame įklimpę, kalbinės terpės, kuri mums jau yra tapusi imanentinė. Nes imanenciją mes suvokiame kaip tai, kas arti mūsų, mums savita. Ir mums yra savita ne žmogiškai tikrovė, ne daiktai, ne gamta, bet būtent kalbos pasaulis, visa, kas jame pasirodo. Ir dieviški dalykai, ir žmogiški dalykai, visokie dalykai, kuriuos mes labai lengvai galime ten konstruoti, atrasti, aptikti, bet jie yra permatomi tarsi stikliniai ir mes tiesiog jais manipuliuojame, mums jie jau neišlieka paslaptimi. O juslinė tikrovė tampa banalybės erdvė. Mes atsikeliame ryte, pasižiūrime į saulę ir ji mums nedaro įspūdžio. Čia reikėtų labai prisiminti Herakleito ištarą, kad saulė kasdiena yra nauja. Viena diena yra nauja. Tai Arvydas Šliogeris kasdienybės metafizikoje kviečia įsižiūrėti į daiktus, kaip į nebanaliai mums duotus. Mes neturėtume laikyti jų savame suprantamų dalykų. Ir mes gyvename labai gražiame pasaulyje, kurio mes neįvertiname. Mes tiesiog jį teršiame, mes užmetame kažkokį kalbos tinklą, kuris tą pasaulį naikina. Taigi, kasdienybės metafizika kviečia mus įsižiūrėti į transcendencijos fenomenų plotmę, į tai, kur transcendencija ir imanencija susiduria autentiškiausių būdų. Ta būtent jūsų netikrovė, tai, kas joje pasirodo, yra tuo pat metu ir transcendencijos, ir imanencijos plotmė. O tai, kas yra kalboje, tai nėra nei tikra transcendencija, nei tikra imanencija. Tokie pseudo-imanentiniai, pseudo-transcendentai. Ir šioje knygoje, palyginti su ankstesnėmis Arvydo Šliogerio knygomis, dar didesnis dėmesys yra kreipiamas į matymą. Nors mąstymas taip pat nėra išjungiamas ir į pasaulį žiūrima tarsi dviem akimis. Matymo akimi ir mąstymo akimi, bet ta mąstymo akis, na, tarsi suspenduota, ji tokia padaryta ne invazinė
akimi, neaktyvę akimi ir jį tiesiog reikalinga tam, kad atsirastų toks fazių skirtumas, kaip pasakytų fizika, kad būtų galima tikrovę matyti stereometriškai. Tai ta matymo akis labai stipri ir mąstymo akis, kiek įmanoma žmogui suspenduota, ji žiūri į matymo akį ir masto apie tai, kaip ta matančioji akis mato tikrovę. O įprastoje filosofijoje, į daugelyje kitų įprastų, klasikinių filosofinių tekstų, įprasta matymo akį išjungti ir matyti tik tai mąstymo akimi. Tai va štai šitas momentas yra labai, labai stabus. Ir mes matome, kad kasdienybės metafizikoje matomas pasaulis atskleidžiamas kaip nebanalus. Irgi reikia atkreipti dėmesį tai, kad kasdienybė nėra banalybės erdvė. Nes kasdienybėje mes esame dažnai tiek įsigyvenę, įsibuvę, kad mastome kaip savame suprantamą dalyką, kaip įgrisusi dalyką ir atbunkame nuo jos ir dėl to tas pasaulis mums nedaro jokio įspūdžio. Pasaulis, kuris labai gražus. Ir kadangi mums jis yra įgrisęs ir mes esame įklimpę kalboje, tai mes jo nevertiname. Mes paverčiame jį šiukšlynu. Ir šioje knygoje labai daug ir gana melancholiškai kalbama apie šio laikinio pasaulio būklę, apie tuos technogeninius šiukšlynus ir tokių apokaliptinių vizijų daug, kur atrodytų na, vienintelė išeitis, tai pačiam žmogui sumažinti savąjį niekingumą, kuris yra siejamas su kalba, su invaziniu mąstymu. Na ir knyga tikrai yra, sakyčiau, gana melancholiška. Čia galima prisiminti ne tik Bulvės metafiziką, nes ši knyga tam tikra prasme yra Bulvės metafizikos tasa, bet taip pat ir melancholijos archipelagus. Nes čia Arvydas Šliogeris, kaip iškiliausias mūsų matytas, kaip fotosofas, įžengia į tokią erdvę, kur šalia jo jau na, mažai kas gali egzistuoti, labai sunku pravilti greta Arvydo Šliogerio šioje knygoje ar kokiame nors artimame kontekste, nes čia tas kalbėjimas yra tiek savitas ir mąstymo braižas labai savitas ir pasaulio patirtis yra tiek savita ir tiek melancholiška, kad čia negali šalia jo atsistoti nei kaip linksmas, nei kaip liūdnas. Visada iš tam tikro atstumo jau gali kalbėti. Kita vertus, labai tinka šiai knygai Herakleito mintis kisdama rymo, metabalion anapauletri. Ir Arvydas Šliogeris, čia yra tas pats Arvydas Šliogeris, kurį mes jau seniai žinome iš niekio ir esmo, iš būties ir pasaulio, iš niekio vardų, iš Alfos ir Omegos ir daugelio kitų knygų. Tas pats Arvydas Šliogeris, kuris masto tą pačią mintį ir bando išsiveršti iš kalbos pinklių ir pamatyti jūsų netikrovę nebanaliu žvilgsniu, fotosofiniu žvilgsniu. Tačiau šios knygos naujovė, tas kitimas, apie kurį kalba Herakleitas, yra tas, kad dar labiau išryškėja lietuviškojo galvojimo, lietuviškosios pasaulėjautos dimensija, būtent filotopinė tematika labai išryškėja ir, sakyčiau, iš dalies paneigiamos arba susilpninamos jungti su graikiškąja mąstymo tradicija, nes jau tarsi kopėčios jos atkrenta, nes Arvydas Šliogeris išeina jau į dar autentiškesnę savo fotosofinio matymo sritį, kur jau net ir su graikais ten ne visada pakeliui yra. Ir taip pat daugiau skirtumų atsiskleidžia su egzistencinio mąstymo tradicija, su Heideggeriu ir kitais, daug polemikos su Heideggeriu yra, nes mes
Dažnai mąstome apie Arvydą Šliogerį kaip haidegeriškos mąstymo tradicijos tęsėją arba formuotoją Lietuvoje, bet čia net ir nuo Haidegerio atitolstama. Taigi suranda tokią labai savitą matymo kampą, kuris išveda jį į melancholišką tikrovės patyrimo, tikrovės matymo salą, į tokį melancholišką archipelagą, kur toliau yra reflektuojama, ta, sakytume, metafizinė bulvė. Tikrovė, kuri atsiskleidžia daugybę nebanalių akučių. Ir kiekviena iš tų akučių yra langas į pasaulį, į tikrovės slėpinius. Ir kartu nėra jokios mistikos, nėra jokio fantazavimo, tai yra ta įprasta tikrovė, bet ji tiek nebanali, tiek intensyvi, kad skaitant knygą susidaro tokios beveik mistinės patirties įspūdis. Žodžiu, mistinis įspūdis, kuris tiesiog tvyro pačioje kasdienybėje ir ją Arvydas Šliogeris komunikuoja. Ir nėra tos blogosios mistikos, kuri ateina iš kalbos tirščių. Ir lietuviškasis galvojimas atsiskleidžia kaip mąstymas iš Lietuvos erdvės, iš Lietuvos to filotopinio duburio. Ir Arvydas Šliogeris čia iškyla kaip pirmasis lietuvių galvotojas, tas, kuris fotosofiškai mato tikrovę, o jo kaip mąstytojo patirtis, kuri atsiskleidžia tą mąstančiąją akimi, kuri suspenduota, bet kuri reikalinga tam, kad susidarytų matymo stereometriškumas. Ji kaip tik Arvydą Šliogerį lydi ir sergsti, kad neįsijungtų kalbos režimas, bent jau neįsijungtų per daug stipriai, per daug invaziškai. Tai ta suspenduoto mąstymo akis, tarsi užmerkta, pusiau užmerkta, jie kartu budriai sako, kad kalba neįsiverštų į autentiško, nesutrikdyto, švaraus matymo sritį. Tai tas lietuviškojo galvojimo aspektas tikrai yra labai spūdingas ir tuo knyga yra nauja. Ir skaitant knygą susidaro taip pat tokia nuomonė ar įspūdis, kad Arvydas Šliogeris niekada nesiliauja mūsų stebinti. Jis išlikdamas pačiu savimi gali mus nustebinti ir išveda mus kiekvieną kartą į vis kitokią plotmę, į vis kitokią sritį, kuri mūsų pačių matymą ar mąstymą išjudina. Nes mes irgi turime atkreipti dėmesį į tai, kad visa mūsų filosofija yra susijusi su mąstymu, kuris dažnai nekritiškas, nereflektuotas. Ir tokių tekstų mes turime labai daug, ir kalbos mes turime labai daug, bet ko mes neturime, tai švaraus matymo. Mes apskritai lietuviai linkę save niekinti. Mes esame barbarai, kažkokie sarmatai, gyvenantį šiaurės giriuose, mes galbūt rankomis kažką sugebame puikiai daryti, ar galbūt poeziją sugebame kurti įspūdingai, kaip Sigitas Geda, ar Justinas Marcinkevičius, ar Maironis, bet mąstyti mes nesugebame. Tai Arvydas Šliogeris parodo, kad galbūt mes graikams mąstymui neprilygstame, bet mes galime pasigirti lietuviškuoju galvojimu. Ir tai yra kažkas kita negu graikiško tipo mąstymas. Ir ta metafizika, kuri kyla iš lietuviškojo galvojimo, čia yra pateikiama kaip lygiavertė bet kokiai kitai metafizinė tradicija. Ar keltogermaniškai, kalbant paties Arvydo Šliogerio žodžiais, ar graikiškoji, tai galbūt mes to spekuliatyviuoju mąstymu neprilygstame graikams, bet mūsų lietuviško galvojimo tradicija, kuri yra unikali pasaulyje, ji gali būti įvertinta kaip lygiavertė ir tam, ką vokiečių mąstytojai, klasikinės vokiečių filosofijos atstovai kūrė ir ką graikų mąstytojai kūrė. Žodžiu, mes galime išeiti į pasaulį ne tik su
krepšiniu, ne tik su cepelinais ir visokiais kitokiais banaliais dalykais, bet tais dalykais, kuriais lietuviai linkę didžiuotis, bet su kažkuo žymiai esmingesniu, žymiai substanciškesniu. Mes galime pasiūlyti pasauliu kažką, ko jie neturi. Ir atrodytų, tai yra labai paprastas dalykas - matymas, kas čia yra ypatingo. Bet jeigu matymas banalus, tai aišku, kad jo niekas yra nepastebi ir neįvertina. O kad matymas, kuris išėjęs iš banalybės plotmės, gali būti atsvara ir tam tikra alternatyva kitoms patirties formoms, tą parodo tik tai Arvydas Šliogeris. Ir čia yra knygos unikalumas, nes pasaulyje tokių mąstytojų, tokių filosofų, kurie būtų atkreipę dėmesį į matymo metafizinę galią, na, nėra. Ir čia nėra tik tai deklaruojamas matymo metafiziškumas, tiesiog iš patirties tas viskas išlukštenama ir visos mąstymo gijos, kurios kitose Arvydo Šliogerio knygose buvo brėžiamos, jos čia irgi yra ir jos paremė tą galutinę išvadą, kad matymas yra metafiziškas ir jos kitas mąstytojas ar filosofas nėra to akcentavęs. Taigi dabar savo prakalbą suspenduodamas, savo kalbą suspenduodamas, kaip Arvydas Šliogeris mums rekomenduoja, na, norėčiau klausti paties Arvydo, kokios aplinkybės ir kokia egzistencinė patirtis pagimdė šią knygą ir kokia yra ta pagrindinė mintis, kuri čia yra mąstoma arba matoma, kokia yra pamatinė intuicija šitos knygos ir kas čia yra nauja palyginti su ankstesnėmis knygomis. Aš prašau dovanot, bet kalbėsiu apie sėdį. Pratės ar nuo profesorinio laikų universitetą. Mano leidėjo Giedrių tas dvigybės ir dėstą pailiu iš eilės į dešinę, tarsi antroji būtų pirmosios tasinys. Turiu pasakyti, kad taip nėra. Jas jungia tik vienas bendras bruožas, tai teigiamas herojus ir jis didelybė gulė. O visi kiti dalykai yra skirtingi ir vien dėl tos paprastos priežasties rašyti yra kitų laikų visai. Gulės metafizika rašyta anksčiau, kai aš dar buvau, nu, dar nežinau, kaip pasakyti. Stipresnis, jaunesnis. Optimistas, jaunesnis. O šitą rašytą dabar aš ir daugiau, sirgdamas rašiau. Jis laužo savo pagrindinį principą, kad sirgdamas nerašys, kadangi pradėsi rašyti jau knyčią nedaug vietą. Tai šitą, štad antroji, ta knyga labai nuo pirmosios skyrius. Dabar aš tik keletą žodžių, kadangi mes labai nedaug turim laiką, tai pirmiausia pavadinimas, ar ne, jis yra iš tikrųjų paradoksalus ir juos profesionalai tą lengvai gali suprasti, kadangi metafizika, tradicinis šios supratimas, kas buvo anksčiau ir koks toks dalykas ir dabar, tai yra... Aš to palaikysiu, tu kalbėjai prasme. Ne, žinai, greitai nesmintu. Yra, reiškia, žvilgsnis į anapusybę, sakant, tai neragino pasaulyje. Tačiau griežta taisyklė, jeigu tu nesistengi pagauti idėjų platoniškų, tai Platono, tai tikriausiai irgi žinot, Platono olos, kada išeinama, tai einama prie idėjų. Būtent reikia eiti ir išlipti, išropoti iš Platono olos. Tada. O čia, reiškia, yra tas žodis vartojamas, sakau, tradicinio požiūrį neteisė. Tai apie šį pasaulį, apie tą, kurį mes matom tiesiogiai, nu, metafizikos negali būti. Nors tiesą sakant, patys yra pradėję keistis, maždaug po Hegelio, tai Husserlis ar Heideggeris jau kalba apie kasdienybę. Taip sakant, jau ta tradicinės filosofijos
ta, reiškia, panieka, sakykime, šitam pasauliui jau, jau yra įveikta. Viena iš priežasčių, reiškia, to paradoksalumo yra ta, kad tai yra anta, dabar taip aš pasakysiu, antra priežastis. Todėl dar vienas savočkas paradoksas, tai yra tas, kad mūsų žvilgsnis į kasdienybę yra gana keistas. Kodėl? Todėl, kad jis negali tapti, pavyzdžiui, angelų. Gal kas ir gali, bet šiandien normalus žmogus, o Vaspas yra pats normaliausias žmogus, angelų tapti negali. Tai reiškia, jis vienu metu yra panyręs į kasdienybę, niekur iš jos negali padėti. Va, ir tiek, kiek jis panyręs į kasdienybę, jis negali apmastyti jos. Ir kitas dalykas yra ta, kad jis privalo tiesiog nuo jos atsitraukti. Kažkur atsidurti ar šešėlėtas kasdienybės. Tai jis mato, būt vienu metu ir kasdienybė, ir už jos, tarsi persiplėšti du gambalus. Tai yra nepaprastai sunku. Reiškia, užtat Heidegeris ir skundis, kada jis pradeda kalbėti apie savo būtino kasdienybės, iškart pasako, kad reiškia, tai yra nepaprastai sunkus dalykas. Apie ją šnekėti. Dabar ką aš dar galėčiau labai trumpai pasakyti, bet paradoksalumą pasakiau. Dabar Naglis kalbėdams apie tai užsiminė, kad mano mąstymė, bandymė mąstyti, sakysim, tai reiškia, vis labiau vyrauja principus aš patau. Atrodytų labai paprasta, bet vėl, jeigu žiūrėsim vakarų kultūros požiūrių, tai nėra paprasta. Nes apskritai vakarų kultūroje ir buvo ir yra praktiškai. Niekas to požiūrių per daug nepasikeitė. Buvo du principai, geriojiniai principai. Tai vienas principas buvo krikščioniškas principas, kad aš tikiu, nuo to prasideda viskas. Nuo to prasideda ir filosofija, teologija, kaip dar gali pavadinti. Na ir antras principas buvo tas, kuris jau įsitvirtino antraisiais laikais, kartu su Dekartu, tai aš mąstau, brėžiu, nematau, o mąstau. Pamatymas buvo kažkaip suskumtas visiškai antrą planą. Vėl dėl tų pačių priežasčių, matyt, dėl tos paniekos, reiškia, keistas dalykas. Bent man jis labai yra keistas, kad yra, aiškia, su panieka žiūrima į tai, kas sudaro visą mūsų buvimo pagrindą. Jūs šitą suprasite iš paprastą pavyzdžių, kas yra nerinys. Jau labai žmogus, kuriam yra labai sunku gyventi. Na, jis jau ne visą vertų žmogus, nori ar nenori. Tai matymas yra mano supratimų pamatų pamatė. Tai jau tu niekur negali net krustelį. Ir štai pasirodo į tą dalyką, į tą matymą, dėja aš ir graikai prie to prisidėjo. Nedaug, bet prisidėjo. Trupučiu. Paskui jau krikščionybė ir naujasis laikysis. Būtent, kad pagrindinis dalykas yra tai, kad aš mąstau. Na, arba aš kitą žodžiais pasakysiu ir paprašiau galbūt, kas yra mąstymas. Tai yra kalba. Taip sakant, reiškia, vakaruose visą laiką yra principas, kad svarbiausias dalykas yra ne jūslės, ne tas pats matmas, o būtent kalba. Mano supratimai yra visai priešingai. To, ko aš nematau, to faktiškai man ir nėra. Bet jau, jeigu ir yra, tai yra kažkokių antrarūšių būtų, taip aš žinau. Na ir kągi, jeigu jau aš matau, tai iškyla dar vienas fundamentalus dalykas, kad jūs vėl kažkiek nori, nenori, nepagalvoti, neduok dėvę, kad aš čia giriuosi ar ką, bet nori, nenori, tą mūsų lietuvišką galvos, galvojama skiria nuo vakarėdiško. Aš turiu galvoju, teutoniškai galvoju. Vokiečiai, prancūzai ir taip toliau.
tai, kad į pirmą planą išeina artuma. Tai labai gražiai Naglis yra pasakęs, kad reiškia, yra pagrindinis principas, yra arkiveikos principas. Aš jau sakau paprasčiau, kadangi burna įdžiūs, kad jūs suprastumėte. Tai būtent, kad artuma vėl priešingai, arba ne taip kaip krikščioniškoje filosofijoje, ne taip kaip naujųjų, ne taip kaip dabar, reiškia, kur filosofija tik dabar ir suprantama, ir netgi tas sveikas protas kasdienis taip supranta, kad filosofija yra nukreipta į kažkokias tai anapusybės, kažkokius tolimus dalykus, kaip kažkoks mano kolega, psichologas sakė, nu tai ką, šliogeli, tai ką tu čia sėdi ant debesies pakraštėlį, aiškiai, ir filosofuoji. Suprasčia labai kažkokį tolį, negerai. O iš tikrųjų, bent jau artumos principas, jis neatsiejamas nuo to pamatinio principo, nuo principo aš matau. Pabėdžiu, aš matau. Sutikit, kad mes kolektyviai negalime. Dainuoti galim kolektyviai, kalbėti galim, o matyti, nes visiškai vienas įbrukta. Užtad aš ir sakau, kad aš matau. Na ir pabaigai, kadangi čia aš negaliu labai ilgai šnekėti, reiškia ypatingą vaidmenį gauna horizonto kategorija. Kadangi sakyti, aš matau, tai reiškia, kad tas daiktas, kurį aš matau, yra šiapus jūsų horizonto. Taip? Ir tai, kad tas šiapus jūsų horizonto yra tikroji artuma. O tolumą irgi galima ramiai pasakyti, kad yra ant jūsų, kad yra už horizonto linijos. Užtat horizontas tarsi susiję visus tuos dalykėlius, kur aš čia pasakiau, į vieną vietą. Kad reiškia, mes esam būtybės, šitą čia jau sena mintis mano. Jis eina nuo pat pirmos knygos. Reiškia, čia ne tiek gal aktualų šitoj knygoj, reiškia, kad mes esam horizonto būtybės. Mes esam visada pasmerkti būti šiapus horizonto. Nesvarbu, aš gal galiu, sakykime, nueiti į oro uostą, sėsti į super reaktyvinį lainerį ir po valandos būti, sakykime, toj vietoj, kuri vadina New York. Bet ar tai reiškia, kad aš įvyksiu horizontą? Ne. Jis tik pakis, jis kitoks bus, bet vis tiek bus. Reiškia, tas ta pati artuma, tas pats aš matau, tie patys dalykai, kurie susiję būtent su žmogaus baigtinu. Ir maždaug šitokie dalykai yra šitoj knygoje išskleisti, tik tiek pridursiu, kad ir kas man pačiam nelabai patinka, yra pernelyg polemiška, o aš polemikos nemėgstu. Fotosofinio Arvydo Šliogerio matymo labai savitas bruožas yra tas, kad įžvalgos, kurios tolina nuo kalbos, išsakomos labai gražia kalba. Arvydo Šliogeris yra lietuviško žodžio meistras, lietuviško žodžio virtuozas ir tos įtampos tarp gebėjimo kalbėti nepaprastai įspūdingai, nepaprastai gražia lietuvių kalba ir filosofinio kalbos paneigimo arba siekio atsitolinti nuo kalbos sukuria vieną įdomiausių įtampų Arvydo Šliogerio matymo ir mąstymo istorijoje. Ir norėčiau klausti profesorės Viktorijos Daujotytės, kaip Arvydo Šliogerio patirtyje gali derėti kalbos kritika ir gebėjimas kalbėti neprilygstamu lietuvišku žodžiu ir kokie nauji lietuviško žodžio galios niuansai atsiskleidžia šioje knygoje. Ar Arvydo Šliogerio
kalba kiek kitokia, ar jinai įgyja naujų galių, naujų galios niuansų. Ir kaip tai yra susijęs su patirtimi, tai profesorė, prašyčiau. Ačiū. Nežinau, ar čia aš sveikinu Arvydą ir leidyklą Apostrofą su nauja ir įdomia knyga, toliau atsiprašau, garbios filosofų auditorijos, kad drįstu čia dalyvauti. Bet Naglio Kardelio klausimas yra toks, į kurį galiu bandyti atsakyti, tarsi žvelgdama iš kiek kito horizonto. Labai aiški perskyra, kuri eina naujojoje Arvydo Šliogerio filosofijoje tarp bekalbio daikto ir bedaikties kalbos. Jeigu taip reikėtų pasakyti, tai galima, galėčiau ištarti, kad čia yra tam tikra mūsų neaštri mąstymo perskyra. Galvoju, kad poezijos literatūros patirtis man labiau leidžia tą ribą tarsi įveikti ir skaitydama, kad sakysime Antaną Kalanavičių, o taip pat Sigitą Gedą, kitus autorius, aš juntu, kaip tas daiktas, sakysime, įgyja kalbą arba kaip kalba tampa savotiškai daiktiška. Dabar jau tiesiog atsakydama į klausimą, kokiu būdu atsiranda ta įdomi tokia įtampa. Aš pakartosiu, ką ne kartą esu sakiusi, ką esu suvokusi. Arvydas Šliogeris yra didelėj kalbos malonėje. Yra vienas iš nedaugelio žmonių ir trijų, daugiausiai gal penkių, kuriuos aš suskaičiuočiau, kurie patiria absoliutų lietuvių kalbos palankumą. Ir tai yra pastebėta rašytojų, gal labiausiai Romualdo Granausko. Ir šitas palankumas lietuvių kalbai vadinasi pamatinis iškalbumas, galėjimas veikti kalbą arba galiausiai tai yra galėjimas būti kalbos žmogumi. Veikti taip, kaip gali veikti tik kalbos žmogus. Ir Romualdo Granausko tai tiksliai yra pasakyta. Tai dabar galiu pereiti į tarsi kitą pusę. Tik tas, kuris patiria pačią didžiausią kalbos malonę, nes išlaisvinančią žmogaus galės, tik šitas gali taip radikaliai atsistoti kalbos priešpriešoje. Pajusti priešpriešą kalbai ir formuoti tam tikrą matymą pasaulio, kuris savo vadinasi nuostatą, savo poziciją, kad aš esu toj pusėje, kurioj yra bekalbiai daiktai, aš juos matau ir tik tai daiktai, bekalbiai daiktai, taip visai formuluočiau, tik jie leidžia man susitikti su patirti, bet susitikti su tikrove arba patirti pasaulyje. Arvydas nuolat, ypač ankstesnėse knygose, kalbėjo apie graikų pasaulį, kaip pasaulį, kuris jam yra artimas. Ir galvočiau, kad tas jo kalbėjimas remiasi vėl tokiu paprastu dalyku. Čia, žinoma, jau Naglio Kardelio sritis, kaip klasiko, bet drįsiu čia pasakyti. Vis tiek graikų, tai kas yra graikų žodyje, visas iš kalbos sukurtas pasaulis, jis išlaiko pasitikėjimą. Pasitikėjimą, kad kalba vis dėlto bent minimaliai gali būti atstovė, žmogaus atstovė tikrovėje. Šiuo metu Arvydo pasisukimas ir nuo šito pasaulio, man atrodo, vien yra tarsi labai toks logiškas žingsnis, kadangi ta tikrovė jau pagal lietuviško galvojimo trajektorijas yra formuojama kiek kitaip.
Aš pati labai branginu savoką, lietuviškas galvojimas ir branginu tas pastangas bandyti jį šiek tiek struktūrinti ir pajusti, kur ir kaip jisai reiškėsi ir kaip jisai, na, kaip jisai gali apčiuopti. Manau, kad Arvido suformuotas artumos principas, susietas su transcendencija ir galiausiai su retranscendencija, retranscendavimo judesys, rodos dar knygoje post-scriptum išsakytas, reiškia tiek, kaip aš pajėgiau jį suprasti, reiškia būtent grįžimą iš tos sunkiai suvokomos, kaip nors pasakomos, tolumos, grįžimas į tą artumą, į artimą į pasaulį, kuris visas yra užpildytas, užpildytas daiktų ir žmogaus galimybė yra jį matyti ir matyti taip, kad iš to matymo vienaip ar kitaip skleistųsi ir jo mąstymas. Kodėl visa tai man atrodo taip svarbu? Man atrodo svarbu, žiūrint iš savo interesų, tai labai suartina su tais keliais ir tomis pastangomis, kurios žymi pačius talentingiausius lietuvių kūrėjus. Pačius talentingiausius. Tik tai tie, kurie yra pasiekę tą artumą, tos artumos begalinį tirštumą ir juslinį gylį, galima būtų pasakyti, nors viskas atrodo paviršiuje, bet tas paviršius yra gilumos, yra jiems pasisekę, ką nors iš tiesų literatūroje padaryti. Pagaliau ta pati įtampa, ta pati dramatiška pastanga žymi literatūrą, nu, sakysime, kokią Vandą Juknaitę, jos lakoniškus tekstus, įveikti kalbos pamėgtas, įveikti visą tą kalbos šydą, uždengianti tarsi galimybę matyti tikrai ir grynai, prasiskverbti, tarsi prieiti. Tai ta pastanga dabar, mano supratimu, radikaliai žymi, naujoje knygoje radikaliai žymi ir Arvido pastangas. Tada, kaip argumentą, dar miniu ir tai, kad štai Arvidas galiausiai neišvengė to, ko, kaip aš manau, savo ankstyvojoje filosofinėje kūryboje buvo pasiryžęs išvengti. Išvengti eilėraščio. Jis jo nebevengė. Jis prie jo prieina, jis jam pasirodo, kad ir tas, kuris išspausdintas viršeliuose, pasirodo taip, kaip tas kelias būtų jam parengtas Hölderlino, taip galima atsidusti Hölderlino būdu ir tas atodusis bus toks, tarsi atsidustumėj lietuviškų būdų, lietuvių kalba, bet visiškai tarsi būtum toj situacijoje. Žinoma, labai arti, tada Sigitas Geda ir jo auksinė bulvių valanda, jo saulėtikis. Tai čia mes esame tikrai prie kažko priartėję, vėl galvojant apie lietuviško galvojimo horizontus. Man šitoje knygoje yra be galo įdomus tas radikalus pasaulio vaizdinys, ironija iš tiesų, ta egzistencinė ironija, nuo Merkelio einančią, jau dengia sarkastinis vaizdinys, tarsi būtų tam tikras etapas, kurį reikia įveikti. Ir tas radikalumas kartu yra susietas su be galo konservatyvia laikysena. Ir tada mes suprantame, kodėl Arvidas ištarė, aš nemėgstu diskusijos. Konservatyvia laikysena, ji yra priešinga diskusijai. Laikausi to, kas mane išlaiko ir kitaip negaliu. Ir tada belieka iš tiesų literį pacituoti. Štieh ir man nichtendas. Todėl, knygoje, kurią Arvidas dabar, mano supratimo, taip visai jungė ją ir tokios
silpnesnio, ar kaip sakytų, mąstymo lauką, taip nėra. Tai yra stipri knyga. Tai, kas joje kinta, kas pasikeičia, kas išlaiko bundę, ir kas į viršelį išlaiko jo didįjį mokytoją, Zito Šliogerinis puikiai nufotografuoti, šunelį tą, neišvaizdų, mažą, bet be bejonės, filotopijos, filosofijos, na, apskritai, bet kokios teorijos mokytoja. Tai ačiū. Norėčiau atkreipti dėmesį į tikrai įspūdingą Zito Šliogerinės nuotrauką, kuri yra perteikta viršelyje. Jie puikiai išreiškia Arvydo Šliogerio fotosofijos esmę. Didžiulės kopėčios padėtos, tos kopėčios, kurios vestų į dangų padėtos, jos padėtos horizontaliai. Ir žvilgsnis, fotosofo žvilgsnis nukreiptas į žemę ir į tą šunelį, kurį jis kontempliuoja. Taigi, sakyčiau, Arvydo Šliogerio filosofijos esmė labai taikliai yra perteikta šita nuotrauka. Ir visa knyga išleista labai gražiai, labai estetiškai. Man labai primena savo stilistinių etosų melancholijos archipelagus. Ir dėl to prašyčiau knygos leidėją ir redaktorę Giedrę Kadžiulytę galbūt vieną kitą žodį tarti apie knygos rengimo patirtį ir perskaityti vieną fragmentą iš Arvydo Šliogerio knygos, vieną eilėraštį. Aš atsiprašau, bet aš atsisėdau tik dėl to, kad nebuvo kitų vietos. Tai aš visą darbą savo padariau, kaip visada taip sakau. Skaitykit, žiūrėkite ir redaktorės darbas, viskas ten yra. Ir visus žodžius, ramstomus, neramstomus, nuotraukas, viską turėsite rankose įsigiję knygą arba ją skaitydami. Tai tikrai nenorėčiau nieko pasakoti iš tos virtuvės, jeigu ką nors konkrečiai kas nors rūpi, kam nors rūpi. Pavyzdžiui, koks šunelio vardas, galiu pasakyti, kad šunelio vardas yra Nora. Ir dar įvairiausių detalių nuo pradžios iki knygos atsiradimo Faustui. Norėčiau tiesiog paskaityti vieną arba du fragmentus, nežinau, kiek čia išės, bet tas fragmentas, kurį, kai aš redagavau, tai jis man tarsi atsakė į tokį nebylų klausimą. Aha, tai kaip čia yra? 480 puslapių, 1000 puslapių nieko ir esmo, ir kalba, reiškia, yra kaip ir dar dauginama kalba. Ir staiga Arvydas Šliogeris atsako savo fragmente, kurį aš bandysiu paskaityti. Kaip aš pasijuntu kvailas? Visus beprasmus žodžius, ateinančius į mano akiratį iš anapus jūslinio horizonto, neturinčius jokio atitikmens individualioje jūslinėje patirtyje, nusakančius duotis, kurių negaliu pamatyti, o todėl suprasti, joks mirtingasis tekste ir netgi anapus jo reikėtų labai aiškiai atskirti nuo žodžių, turinčių tiesiogiai matomą referentą, todėl aiškių ir suprantamų. Kitaip gera pusė šnekos ar rašomo teksto yra galimo pašnekovo ar skaitytojo ir savęs mulkinimas. Kaip tai padaryti, jei informacijos amžiuje tokie beprasmiai žodžiai sudaro 2/3 vidutiniškai išsilavinusio, tai yra turinčio televizinį išsimokslinimą, žmogelio leksikono. O ką jau kalbėti apie vadinamuosius mokslininkus ar filosofus? Teisybė, aš gelbščiuosi tuo, kad rašydamas kai kuriems, ypač beprasmiams žodžiams, uždedu kabučių karūną. Tačiau ką daryti kalbant? Ką daryti man dabar skaitant, pavyzdžiui.
kaip savo šnekom, tariančiom, pavyzdžiui, žodį Dievas arba žodį kvarkas, įdėkti tiesiog būtina ironišką skambesį, bent jau skambesį. Ne, tai neįmanoma, nes tokių žodžių yra šimtai, o perteikti ironiją balso tembru, iškalbant ištisą, ilgą ir vientisą tekstą, tikrai beviltiška. Nebent kalbėtum teatro scenoje ir vaidintum kokį komišką personažą. Štai kodėl, rašydamas tokius žodžius, aš pasijuntu kvailas. Visus juos reikėtų imti į kabutes, tačiau kadangi jų labai daug, kyla grėsmė būti apkaltintam plagijavimu. Visiškai paskutinę mintį. Labai gražus yra fragmentas apie senelio architektūrą. Ir tas fragmentas atskleidžia, kad mūsų lietuviškoji kūryba, tokia netretensinga, labai paprasta, medinė, gali nukonkuruoti Egipto piramides, galbūt Akropolio pastatus, kitų didžiųjų civilizacijų marmurinius ir granitinius paminklus. Ir būtent ta senelio medinė troba su jos plūkta sla čia tampa mūsų kasdienės patirties, kurią statome, bet nepretenzingai, statome iš medžio, iš gyvų medžiagų, ne iš molio, ne iš cemento, ne iš marmuro, ne iš granito. Ir statome patvariau, statome taip, kad tai išliktų kasdienybėje. Tai manau, kad su tom šviesio metafiziniam mintim eikime į savo kasdienybę ir būkime toje kasdienybėje nebanaliai, kaip kviečia ją matyti Arvydas Šliogeris. Ačiū labai.